Ši žavis šviesiaplaukė 25 komunikacijos specialistė Laura Inamedinova. Laura šiuo metu turi savo komunikacijos agentūrą, konsultuoja startuolių kompanijas bei rašo garsiems pasaulyje žurnalams, kaip Forbes ar Huffington Post. Tačiau Lauros kelias komunikacijos srityje prasidėjo nuo fizikos studijų Vilniaus universitete. Kaip jauna moteris sako, supratusi, kad nenori būti mokslininkė, įgytas žinias nusprendė įgalinti kitą kryptimį. Tai kol aš dar studijavau fiziką, aš supratau, kad ir kaip aš mėgstu mokslą, aš nebūsiu mokslininkė. Turiu labai didelę pagarbą visiems savo grupiokam, kursiokam, kurie nusprendė siekti to kelio, tačiau tai nėra tas rytis, kurią aš įsivaizduoju ir tada man kilo natūralus klausimas, tai ką aš galiu daryti? Aš suprantu mokslą, aš suprantu technologijas, man tai yra įdomu, tačiau tai nėra man. Ir tada aš pamačiau tokį nišą, kad didžioji dauguma tų labai stiprių mokslininkų, labai stiprių programuotojai, jie labai gerai supranta savo produktą, ką jie daro, tačiau jie ne taip gerai moka tai parduoti. Jiems dažnai būna sunku iškomunikuoti tai, ką jie daro. Netgi labai dažnai, kai būdavo, pavyzdžiui, pas mus prezentacijos universitete, būdavo vienas kolega, kuris padaro visą darbą, o būtinai mane siunčia prezentavimui. Ir aš supratau, kad aš galiu būti ta vidurinė grandis tarp mokslininko, tarp kažkokio technologijos atstovo ir to paprasto žmogaus, vartotojo, pirkėjo, userio, iškomunikuodama tai, ką daro tas technologijos, pavadinkim, paprasta žmonių suprantama kalba. Ir automatiškai supratau, kad startupai yra ta, kaip sakyti, pirma stotelė, kur aš turiu nueiti, kur yra daug technologijų, bet galiu išmokti ir komunikacijos. Anglų kalba yra labai geras žodis networking, kur iš tikrųjų tai yra pats geriausias būdas prie kažko prieiti. Ir žmonės kartais bijo tiesiog paprašyti pagalbos, paprašyti, nežinau, su kažkokio supažindinimo, bet kai tiesiog ateini, sakai, aš bandau pasiekti šitą žurnalistą, aš bandau pasiekti šitą media outletą, yra kitas, pavyzdžiui, marketingistas arba komunikacijos atstovas, kuris jau yra padaręs tą įdirbį, nėra problemų, kad tave supažindins. Ir taip, po truputį aš pradėjau kurti savo karjerą, net neplanavusi per daug, būtent komunikacijos srityje. Tai pradžioje mano darbas buvo tame startupe, tada po kažkurio laiko, aš kadangi natūraliai apie tai daug kalbėjau socialiniuose tinkluose, ateidavo pas mane įvairios užklausos iš kitų įmonių, iš kitų kažkokių žmonių, kad tiesiog pakonsultuoti. Jeigu tu, pavyzdžiui, savo tą įmonę įpleisinti tą pačius Forbes'us, įpleisinti kokį VentureBeat įdėlis website'us, kiti ir galvo, o kaip tą padarė, koks buvo tavo tas kelias. Ir kai aš pradėjau pasakoti pradžioje nemokamai, tada supadau, kad iš tikrųjų už tai galiu imti pinigus. Nors tai atrodė toksai paprastas dalykas, kad tiesiog tu gali pakonsultuoti ir viskas, bet tai iš tikrųjų yra produktas, kuris suteikia vertę. Ir po truputį pradėjau tiesiog daugiau bendradarbiauti su įvairiom kitom įmonėm, kažkur pakonsultuoti, kažkur kažką padėti. Tai būdavo tokie, kaip sakomi, side hustles, tokie tiesiog paprasti darbeliai, kas man dar tuo metu, esant studentei, buvo tikrai dideli. Sukūriau savo tiesiog website'ą. Ir tada, kai sukūriau website'ą, supratau, kad aš galiu tuo galbūt užsiimti ir daugiau, nes tai jau tai tokia idėja, jinai jau materializavosi ir va, website'as va yra kažkiek klientai ir tada priėmiau tą sprendimą išeiti iš tos darbovietės, jau buvau baigusi mokslus ir tiesiog pradėti dirbti būtent su įvairiais projektais, įvairiais klientais. Aš jaučiuosi, kad tikrai stoviu tvirtai, dirbu su didelėmis įmonėmis, dėja negaliu apie visas jas komunikuoti, kad ir kaip norėčiau ir didžiausia satisfakcija, ką suteikia mano darbas ir kur aš matau, kad einu tinkamą kryptim, tai kai matau, kad mano darbai galiausiai padaro tų įmonių produktus, tų įmonių kažkokios iniciatyvas, pastebimas didelių tinklapių. Tai yra, pavyzdžiui, nesinai turėjau vieną klientą, kuris pateko į Bloombergą. Turėjau nesinai klientą, kuris pateko į Forbes'ą. Dabar va, turiu vieną klientą, su kuria dirbu ir tikimės per ateinančias dvi savaites gauti straipsnį entrepreneur.com. Tai yra vienas iš didesnių website'ų, būtent apie technologijas ir visus entrepreneurship, startups ir panašiai. Tai kai matai, kad tu tą gali pasiekti ir tavo darbai kalba už tave ir tavo rezultatai, tada jau tiesi stipri. Nors Lauros darbai abejingų nepalieka, jauna moteris laiko stoka nesiskundžia. Randa laiko ir tapybai. Laisvų laiku mergina tapo įspūdingus paveikslus Trakų Vokės dvare. Paklausus Lauros, iš kuri semėsi pozityvo, nedvėjodama atsako, kad jo randa pati savyje ir savo darbuose.
Aš manau, kad aš simiuosi turbūt pati iš savęs, nes man visą laiką yra tas noras kažką daugiau padaryti. Aš negaliu sėdėti ir nieko neveikti. Jeigu yra, pavyzdžiui, laisva diena savaitgalis, kai sakai, va, na, šį savaitgalį neįsijungsiu kompiuterio, ramiai pasėdėsiu, ten, nežinau, sutiksiu su draugais, ten pasvirgis namus, padarysiu tokius prasus būtinius dalykus, vis tiek į vakarą, jau kokią 5-6 vakarą, vis tiek aš įsijungsiu kompiuterį. Vis tiek man bus įdomu pažiūrėti, kaip ten koks nors straipsnis ar išėjo. Bus įdomu, nežinau, sugalvosiu kažkokią idėją, ką aš dar galiu iš strateginės pusės, pavyzdžiui, pasiūlyti tam tikram klientui ir vis tiek parašysiu. Man tiesiog tai yra natūrali manęs dalis. Ir aš kitaip tiesiog savęs neįsivaizduočiau. Man čia yra kaip man mano darbas ir mano karjera yra tas pats kaip, žinau, maistas. Nu, žmonės valgo, tai mano suvokimu žmonės tiesiog dirba. Bet to nelabai galėčiau savęs įsivaizduoti. Laura neslepia, kad ateičiai turi daug planų, o labiausiai siekia išplėsti savo verslą. Mano dabar pagrindinis planas yra dar stipriau save establishinti savo srityje, komunikacijos būtent srityje ir per ateinančius keletą metų aš daugiau norėčiau fokusuotis į savo verslą, galbūt netgi plėsti savo, nes kol kas esu aš turiu papildomų žmonių, kurie man pagelbėjo visą laiką, jeigu reikia, bet manau greitu metu tikiuosi turėti galbūt pirmą jau full-time darbuotoją.